Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Esame Saulės mieste Šiauliuose. Edvardsas 95-96 metų sezone debiutavęs dominavęs Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas. Kol kas tuščiai šoviniai šaudo pačioje mačo pradžioje. Greita ataka ir Birutis siunčiasi Bučio mesta kamuolį. Dar viena greita Šiaulių ataka. Kimas Raitas dabar jau nebeklysta ir dar tokiu pusdėjimu pamalonina savo publiką. Jau sugrįžo Sabeckis ir dabar netrukus matysime Evaldą Šaulį. Ir kaip tik su tavo žodžiai, čia Kisielius, jo dviejų rankų plaktukas į Šiaulių krepšį. Vienas prieš vieną prieš Lauryną Birutį, kadangi jam dar trūksta komandinės gynybos suvokimo. O čia Želionis, kokį metimą. Šimtąjį metimą iš toli atliko Donatas Sabeckis. Urbūtis! Triuškinantis gynybas. Nesikeičia gynybos schema, ta pati aikštės gynyba. Žemaitis perima kamuolį, greita ataka, vienas prieš Šulskį. Ir koks perdavimas Sabeckis šioje situacijoje. Zamoksvyčio auklėtiniai atliko jau gerokai per daug. Šešios klaidos, Urbūtis iš po krepšio, o prieš tai suklydo laimą. Užvesti Nikas Zaislavsas šioms rungtynėms ir karts nuo karto jį pakeisdamas vėl įleidžia į aikštę, o dabar perdavimus yra atlikęs Sabeckis. Na, Brendonas Filcas jau beveik susirinko savo pelnamų taškų vidurkio. Vis energijos trumpomis atkarpomis, Beniušis dabar žems į aikštę, o čia klasikų klasikėlė. Ir sakė mano kolega Žilinas, pelnyta baudų metimais, o tai yra šiokia tokia Neptūno pergalė. Čia Vytautas Šarakauskas. Alba gynyboje, Seibutis žaidžia vienas. Taip, Šarakauskas nėra tas varžovas, kuris greičiu galėtų priimti trečią kėlinį mažiausiai. Sabeckis su kamuoliu, vėl keičiasi gynyboje klaipėdiečiai. Donatas atakuoja Sabeckis, koks sudėtingas metimas, tačiau jį vis tiek pataiko Donatas Sabeckis. Mano mačo pradžios. Raitas drąsiai atakuoja iš toli, amerikiečių metimas netikslus, kovo dėl kamuolio, ją laimi Urbūtis. Ir Šiaulių komandos daugėja prarastų kamuolių. Seibutis vėl laužia, klasiškai ir plastiškai išmaudytas ir Šaulys. Mato savo sūnų kitoje komandoje, Kauno Žalgiryje, NBA, bet kurioje ekipoje Neptūnas pataiko iš toli. Netrukus pasirodys aikštėje, reiškia, ateina tas lemiamas momentas, kada reikia traukti Šiauliams. Dabar reikia Neptūnui ir taškų. Galnikaitis. Meta labai sunku metimą, 12 sekundžių ketakos pabaigos. O šis viską šveičia pro šalį ir varžovams į rankas. Delnikaitis užsikūręs, kaip turi būti senas, geras Tomas Delnikaitis. Būtų ir su Žalgiriu jau išėjęs, bet reikėjo iki galo įsigyti traumą. Krepšinė Alkyvis dar jaučia šis žaidėjas. Ir Braitas gainėjusi Johnsoną ir po užtvarėlės Johnsonas lieka laisvas. Dar vienas tritaškis iš Braitas. Įstrigusi ir Šiauliečio ataka. Tai būti su Biručiu per viršų lengviausiu būdu. Ir Birutis du taškai parašiutą nuleido tiesi Biručiu į baudos aikštelę. Ir tai yra Šiaulių komandos pergalė 13-oji BCL čempionato kovose.